Laba diena. Mano vardas Rima. Sveiki gyvi. Sveiki. Sveika. Sveikas. Kaip gyveni? Ačiū, gerai. Medžius risotą žalą, juk esmė tave apglėbs. Nenusigąsk, tai aš. Kas čia? Kas dainuoja? Tai aš. Koks jūsų vardas? Šrešta. Pasirinkome dainą Prisiminimai. Juodas? Ne. Okay. So not bad. Šitas daiktas didelis? Ne. Okay, šitas daiktas mažas? Nelabai. Okay, suprantu. Šilta, šalta. Taip, šalta. Is it like Šalta. Labai šalta. Okay, viskas gerai. Tavęs vienos aš lauksiu. Už lango eglės žilos, dangui pabertas auksas. Kalėdų naktį tylia, kai sklinda žvakių kvapas. Duris praverk nebyliai ir pasakyk man labas. Ta naktį, kai sniegas už lango žibės, aš noriu, kad tu man uždegtum žvakutę ant mano širdies. Žinau, kad tu ateisi, aš tavo žingsnių laukiu. Ledinės gėlės kleisis, žvaigždė įkris į plaukus. Kalėdų naktį šviesa, sidabro varpas gaus. Ir taip sulauksim dviese vidurnakčio O jūsų čia, jūsų kabinetas, jūs ten dirbate. Liktos Malonu, penkia. Atsiprašau, rytoj aš negalėsiu ateiti į paskaitą. Aš sakau, todėl man reikia nueiti pas gydytoją. Supratau, jums reikia nueiti pas gydytoją. Kelintą valandą? 11 valandą. Gerai, viso gero, sveikite. Viso gero. Gerai, eikite pas gydytoją. Labą dieną. Labą dieną, prašom sėstis. Kur skundžiatės? Skauda gerklę ir krečia šaltis. Ar seniai? Neseniai, 3 dienas. Kiek temperatūros? 39 ir 9. Negerai. Štai jums receptas.
Skalaukite gerkle, gulekite ir naikite į paskaitas. Aš jam pateiksiu tokį pasiūlymą, kurio jis nesugebės atsisakyti. Labas rytas, princese. Aš visą naktį jūs sapnavau. Le nom de la voz. Marija Stolosveguri gimė 1867 metais, lapkričio 7 dieną ir mirė 1934 metais. Ji buvo pirmasis žmogus gavęs 2 Nobelio premijas fizikoje ir chemijoje. Ji buvo pirmoji moteris. Arabų kalba ir raštas. Dabar žmonės kalba arabiškai Egipte, Irake, Kuveite, Libane, Libijoje, Maroke, Palestinoje, Saudo Arabijoje, Ta, Da, Ain, Ghain, Fa, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Ha, Waw, Ya. Libane mes mokame skaityti ir rašyti jau 3600 metų. Ačiū.